Du pastaruosius sezonus Vokietijos Tryro komandoje praleidęs Laurynas Samėnas šiemet nusprendė grįžti namo į Lietuvą. 27-erių gynėjas priėmė Pasvalio pieno žvaigždžių pasiūlymą. Apsispręsti padėjo ramus, bet įtikinantis pokalbis su vyriausiųjų komandos treneriu Mantu Šerniumi. Laurynas Pasvalyje tikisi patobulėti, pagerinti gynybą. Snaiperis savo stipriosiomis pusėmis laiko baudų ir tolimus metimus. Pats labiau toks metikas jau tiesa, ne? Jo. Užtaisęs tą. Į Pasvalį atvykusiam krepšininkui patikėta ne tik lyderio rolė, o ir kitos svarbios pareigos. Laurynas pirmą kartą karjeroje išrinktas komandos kapitonu. Per pasiruošimo laikotarpį jau tiesiog treneris pasakė, kad laikinas kapitonas, pabūsiu aš. Ir tiesiog, kai atėjo ta diena, kai treneris pasakė, kad per treniruotę pagalvokit, ką rinksit kapitonu, o po treniruotės jau sako, einam balsuoti ir tiesiog visi stovim, nu, nebalsuojam, visi patenkinti ir nu, tiesiog paliekam, sakom. Tai, taip ir galvas, kad likau toliau. Aš atvažiuojant Andrėjui, buvau vyriausias iš jūsų komandai, tai jau netgi Hebra pradėjo, sako, nu ką senis, kai man, nu, parodo 26 metai, bet jau senis pasirodo komandai. Laurynui išvykstančiam į Vokietiją buvo pažadėta nedaug laiko aikštėje – apie 10 minučių. Tačiau snaiperis taikliais metimais, gerų žaidimų, pasiaukojančių darbų treniruotėse ir vokiškos disciplinos laikymus užsitarnavo trenerio pasitikėjimą. Ant parketo praleisdavo dvigubai daugiau laiko. Laurynas į Vokietiją išvyko sužaidęs kol kas geriausią sezoną karjeroje. Šiauliuose buvo vienas svarbiausių komandos žaidėjų. Dar prieš tai gynėjo karjera tame pačiame klube nesusiklostė. Daugiausia laiko krepšininkas praleido sostinės ekipose – Sakaluose bei Perle. Pastaraime ir buvo pamažu perkvalifikuotas iš įžaidėjo į atakuojantį gynėją. Vilnius man namai. Kad ir gimtas miestas ne Vilnius, bet Vilnius jau namai, nes ten didžiąją laiko dalį praleidžiu. Turiu omeny laisvą laiko. Susitinku su draugais. Pailsiu, kartais netgi nueini ir filmą pasižiūrėti kokį kino teatrą, nes, na, žinot, Pasvaly nėra jo. Bet, na, vis tiek, nes būnant čia pasilgstu tų draugų ir pasivaikščiojimo to paties po Vilnių ar dar kažkur, kad, nu, taip, ramiai atsisės kažkur kavos išgert gal netgi, tai tiesiog paprastai nieko įspūdingo, ir, bet tai duoda savo pliusų savo. Laurynas knygų ir kino filmų aistruolis. Geriausias krepšininko matytas filmas – Amerikos gangsteris, kuriame vaidina mėgstamiausias Lauryno Samėno aktorius – Denzelis Vašingtonas. Krepšininkas užavėjusi knyga – Paulo Coelho alchemikas. Kita sportininko aistra – tatuiruotės. Laurynas gali pasigirti trimis, darytomis 7 kartus. Visos jos ne tik puošia, o ir turi prasmę. Neišskirčiau gal taip, kad vienos būtent, kuri mėliausiai, bet gal labiausiai gal patinkanti galbūt, tai iš kurių dabar krūtinės šiuo metu yra. Gal didės, gal ne, tai žiūrėsim bus matyti ateityje. Liga. Tai yra liga ir norisi ir atrodo, kai kuriem tai čia skauda, tai dar kažkas, bet tiesiog pabando, tada po kurio laiko, o, gal noriu dar to, ir tada eini vėl darytis, ir vėl tau atrodo, ten vėl sako, skauda, neskauda, bet vis tiek nori trečią kartą eiti. Laurynas jau seniai gyvena savarankiškai. Krepšininkas dar 15 pusmečių buvo išvykęs į Jungtines Amerikos valstijas. Buvau Šilutėje stovykloje ir vienas iš trenerių, tai buvo keli treneriai atvažiavę iš Amerikos ir vienas iš jų pasiūlė važiuoti. Ir man tuo metu buvo beros 14 metų, ir kai man tokiam amžiui pasiūlė, noriu į Ameriką gal važiuoti, tai kodėlgi ne. Ir kol sustvarkiau dokumentus, kol sustvarkėm visus popierius, galvosi taip, kad išvažiavau aš iš karto po naujų metų. Ir baigiau ten 9 klasę, grįžau ir tada nusprendžiau, nu, pabuvau, pamačiau, patyriau, kaip ten kas, užtenka. Ir nusprendžiau pasilikti ir tada po vasaros iš karto Vilnių atvažiavau. Tuo metu aš gyvenau Lietuvos olimpinio sporto centro bendrabutį. Tai kaip ir to maisto gaminimo nereikėjo rūpintis. Buvo valgykla, ten eini, pavalgai, tie pusryčiai, pietūs, vakarienė, neturėjo jokių problemų dėl to. Vėliau prasidėjo, kad jau taip, gyveni bute, aha, kaip čia ką, bet, na, šiais laikais yra ir Google viskam padeda. O jeigu kažkio patarimų reikia, tai pasiskambini tėvam ir pasiklausi irgi, bet
pabiškį taip promokau ir gerai dabar. Tai dabar pats esi jau geras kulinaras? Aš savęs taip nevertinu, aš leidžiu nebent kitiem įvertinti, jeigu aš kažkam pagaminau ir gali tada paragauti ir pasakyti, ar gerai, ar blogai. Kol kas niekas neapsinuodijo dar taip. Laurynas kilęs iš Panevėžio, ten ir pasirinko krepšinio kelią. Aš jį pasirinkau jau nuo mažų dienų, nes mes atsimenu su tėvais dar eidavom į varžybas krepšinio. Tai aš jau ten dar į mokyklą nejau, kai mes jau vaikštavom varžybas. Ir atsimenu nuo pirmos klasės, aš tada jau pasakiau tėvam, aš noriu eiti krepšinį. Nu ir tėvai, nu ką, nu, gerai, eiti. Galvoju, ką pabandysiu ir viskas. Bet nuo tos dienos išsikabinau ir nebuvo jokio tokio, nebuvo pertraukos, net kaip galima kitaip. Aš jau 20 metų buvau. Kai aš augau, ten Michael Jordan'o buvo tie metai, kai jisai žibėjo tikrai. Ir tuo metu jis buvo. Bet toliau, kai aš labiau linkęs, man labiau patinka europiečiškas krepšinis, tai man Šarūnas Jasikevičius iki šiol tikrai patinka, kaip jisai žaisdavo, kaip vadovaudavo, su kokiu charakteriu netgi aikštelį būdavo. Tai vat, gal labiau iš jo tokį pavyzdį imčiau. Naujajam pieno žvaigždžių kapitonui prieš savo autoritetą teko rungtyniauti. Laurynas, kaip ir Šarūnas, kovingas bei niekada nepasiduodantis. Aš kaip visada sakiau, kad iš aikštelį ir už aikštelės aš esu kaip diena ir naktis. Toks esu gyvenime gal ramesnis, bet aikštelį jau ramaus manęs labai, kas pamatys. Aišku, kartais gal ir karšta košas būnu, kartais gal pasakau ką ne vietoj ar dar kažką, bet dabar jau stengiuos labiau tvardytis dėl to, bet vis tiek tas noras, tas troškimas laimėti vis tiek yra ir norisi visada užvesti kitus, kad suprasti, kaip irgi. Anksčiau buvo, kad ir teisėjai kartais kreivai pasižiūri jau, kad jeigu kažką pasakai. Nors kartais išsprūsta netgi ne tai, kad teisėjai pasakyti, tiesiog savo pasakai garsiai ir pasakai tokius žodžius, kurių nereikėtų pasakyti garsiai. Ir tada teisėjai galvoja, kad čia jiems skirta, gauni techninė ir o. Bet su kitų komandų žaidėjais tai dažnai būna taip, kad jau apsižodžiuoji truputėlį. Ten gal viename, kitame momente, paskui po varžybų jau pamiršti, kaip kas ten buvo, ką ten kalbėjai ar dar kažką. Tai, nes kaip ir sakau, aikštelė tai yra kitas gyvenimas.